Pirmą sveikinu visus sugrįžus iš atostogų, nors dar matau, kad kai kurie dar atostogauja, na, bet jau atostogos eina tikrai pabaiga, ateina darbymetis, tai siūlau ir pradėti nuo šio komiteto darbotvarkės tvirtinimo. Tai meras mums turi parengęs, pasiūlęs 12 klausimų išnagrinėti. Išdiskutuoti, tai ar kolegos, ar galime pritarti bendrų sutarimų tokiai darbotvarkiai? Tai matau, kad galime, nieks neprieštarauja, tai darbotvarkę patvirtinam, na ir galim tada pradėti nuo mūsų pirmo klausimo, tai prašom pristatyti. Labą dieną visiems, sveiki sugrįžę iš atostogų. Ir šio sprendimo projekto tikslas yra pakeisti Elektrėnų savivaldybės tarybos veiklos reglamentą, tiksliau išdėstyti jį naują redakciją. Ir keisti yra tik tai tie punktai, kurie pasikeitė pagal vietos savivaldos įstatymę per praėjusius metus. Paskutinis reglamento keitimas buvo darytas praėjusiais metais rugpjūčio 31 dieną ir įvyko tiek vietos savivaldos įstatymo pakeitimų, tiek biudžetinių įstaigų įstatymo pakeitimų, tiek ir turto valdymo įstatymo pakeitimų. Ir neatsiejamai reikia keisti ir vietos savivaldos įstatymą. Punktai, kurie jums buvo pateikti reglamente, jie palikti raudonai tie, kurie yra keičiami. Iš tiesų, visas reglamentas perkeltas didesnė dalimi. Toks, koks jis buvo, tačiau atkreipiame dėmesį, kad teisės aktų registre nėra suvestinės jo redakcijos ir sunku juo yra naudotis iš išorėje, nežinau, kodėl taip nutiko, bet teisės aktų registre nėra paskelbtos suvestinės redakcijos, tai dėstymas nauja redakcija išspręs kartu ir šią problemą. Kas pasikeitė Birželio 6 dieną Seimui priėmus įstatymų pakeitimą vietos savivaldos, kuris buvo paskelbtas Birželio 20. Iš esmės pasikeitė šiek tiek tarybos, mero, administracijos direktoriaus kompetencija, tarybos nario teisės, atlyginimo klausimai, savivaldybės tarybos komitetų ir komisijų posėdžių tvarka, kolegijos sudarimas, komitetų ir tarybos komisijos sudarimo šiek tiek tvarka, vicemero skirimo procedūra. Ir savivaldybės kontrolieriaus ir kontrolės audito tarnybos ir savivaldybės santykis kartu pasikeitė. Iš tiesų nežinau, kaip būtų patogiau, ar man apibendrintai, kaip pasiūlys galbūt ar pirmininkas, ar tarybos narė, ar apibendrintai pristatyti nuostatas, ar pasidalinti ekranu savo ir tiesiog pereiti per kiekvieną iš punktų ir jeigu turėtumėt klausimų prie kažkurio punktų, iškart stabdytumėt, taip kad galėtume aptarti ties to punktu. Šiaip galbūt užvilė, jeigu galima gal pabendrinti ir ties kiekvienų punktų staptelėti, kur daromi pakeitimai, tai būtų, aš manau, kad daug aiškiau tada visiems kolegos. Ar pritarėte tokiai? Tik tai tiek, kad aš kaip pabendrinsiu langą, tai nelabai jūs matysiu, tai iš karto stabdykite tada mane gerai ir kalbėsim. Gerai. Dėl pakeitimų. Tai pirmieji pakeitimai yra susijęs su vietos savivaldos kompetencija. Kaip matote, savivaldybės kolegijos sudarimas yra perkeltas į mero kompetenciją. Ir į šį punktą yra įrašyta vietos savivaldos tarybos narių siuntimo ir komandiruotos tvarkos aprašo tvirtimas. Tas aprašas šiandien dienai dar nėra paruoštas. Aš daug dirbu ir su vyriausybės atstovo tarnyba vis dėl nėra tiksliai apibrėžta, koks tas aprašas turėtų būti, nes yra vyriausybės nutarimas dėl valstybės politikų ir tarnautojų siuntimo į komandiruotės, yra patvirtinti visi įkainiai ir vėlgi perrašinėti tą aprašą, kuris taikomas ir tarybos nariams. Diskusijų dabar vyksta klausimas, valdybės po truputį viena kita yra rengia, bet tai yra tik tai copy pasteinimas. Tai kol kas laukiam dar savivaldybės asociacijos ir vyriausybės atstovo tarnybos paaiškinimų daugiau. Taip, dabar 5.1.7 punktas, kaip matot, savivaldybės kontrolieriaus priėmimui pareigas ir kitų darbo santykių klausimų su juo. Sprendimas, tai yra skatinimas, priemokos, tarnybinių nuobaudų skirimo ir nušalinimo klausimai, braukiama didžiausio leistino pareigybių skaičiaus nustatymas, kas braukiama ir kitose biudžetinėse įstaigose, taigi siekiant atskirti labiau gal pabrėžti kontrolės ir audito tarnybos savarankiškumą, yra perkeliama tarybos kompetencija į šį funkciją.
519, kaip mato čia po biudžetinių įstaigų įstatymų pasikeitimų, yra įstaigų nuostatų tik tai tvirtinimas, nebėra nei darbo užmokesčio fondo tvirtinimas, nei didžiausio leistino pareigybės skaičiaus tvirtinimo ar struktūrų nustatymo, politinio pasitikėjimo pareigybių skaičiaus nustatymo prieimimas mero teikimu, tai mūsų savivaldybė tokia praktika ir buvo. Čia šiek tiek įstatymas galbūt jau po metų laiko taikymo šiek tiek yra sukonkretintas. 5.15 čia yra kalbos požiūrių derinimai įstatyme, tai ir mes atitinkamai koreguojame. 5.19 šis pakeitimas yra naujas savivaldybei nuosavybės teise priklausančio turto savininko funkcijų gyvenimas įstatymo nustatyta tvarka, tai keitėsi įstatyme formuluotė. Kaip mato atsprendimų dėl savivaldybei patikėjimo teise perduotos valstybinės žemės valdymo ir naudojimo ir disponavimo tvarka, taip pat yra savivaldybės tarybos kompetencija išskyrus tai, kas yra priskirta mero kompetencijai. 5.1.2.1 tai yra visiškai korekcinis įstatymų pakeitimas. 5.1.3.8 naujas punktas yra ketvirtas puslapis gyvenamų vietovių dalių suskirstymas sugrupavimas į seniūnaitijas, tai buvo mero funkcija, perkelta ji yra savivaldybės tarybai. Iš paprastosios kompetencijos yra išbrauktas sprendimai dėl žemės sklypų pagrindinės žemės naudojimo paskirties ar būdo keitimo, tai taip pat yra įstatyminė nuostata pakeista. 9. punktas nebuvo atlikta jums korekcija, čia pasitarėm su vyriausybės atstovo tarnyba, nes aš pastabas gavau jau tik tai po pateikimo tarybos sprendimo projekto, tai šiek tiek keitėsi savivaldybės tarybos sekretoriaus funkcija, tai ji ir pažymėta violetinė spalva, rengė ir vertina savivaldybės tarybos sprendimų projekto atitikti, o buvo nagrinėję ir rengė išvadas. Tai va čia toks techninis pakeitimas. Toliau nelabai. Taip, 46. punktas dėl balsavimo tvarkos. Iš tiesų, pas mus jau tai buvo reglamente ir apibrėžta, kad mes skaičiuodavom balsus, kurie pasiskirstė už ir prieš kartu su susilaikiusiais mes skaičiavom, tai tas yra ir pažymėta, bet jau pažymėta pačiame įstatyme. Kitose savivaldybėse kilo klausimų, kaip reikėtų šios balsus skaičiuoti, tai tapo įstatyminė nuostata ir mes jau pažodžiu ją perkeliam. Taip, mažumos valanda 101. punktas yra tokių kaip 98, kur yra kalbos požiūrį įrašytas vienas ar kitas žodis neturintis didelės reikšmės klausimui, tai aš gal net nekomentuosiu taupydama jūsų laiką. Tai 101 yra nauja įstatyminė nuostata, kad savivaldybės tarybos nariams uždavus klausimai mažumos valandos metu laikamas skiriamas laikas yra tarybos narių pareiškimams. Kai baigėsi klausimai, prasideda pareiškimai. Ir pareiškimo trukmė negali būti ilgesnė kaip 5 minutės, kalbėtojų skaičius neribojamas. Tai yra įstatymo nuostata, mes matyt, kai kur gal trūksta tos demokratijos, kad reikia riboti, suteikti ne mažiau kaip 5 minutės pasisakymui, todėl kad turbūt kitur gal ribojama yra trumpiau. Dėl ataskaitų pateikimo pasikeitė terminas ir pati formuluoti įstatyme, kad meras nerečiau kaip vieną kartą per metus atsiskaito už savo veiklą savivaldybės tarybai ir bendruomeniai, tai nebėra to, kas turi būti ataskaito ir iki kada ji turėtų būti tvirtinama. Tai anksčiau buvo numatyta, kad tai turi būti ataskaitoje numatyta kaip įgyvendinami įstatymai, nutarimai, savivaldybės tarybos sprendimai, kaip naudojami piniginiai ištekliai ir iki kada turėtų jį būti patvirtinta. O dabar yra tik tai terminas toksai, kad teikia tarybai iki gegužės 15 dienos ir jie yra tvirtinama savivaldybės tarybos sprendimų širk. Šie ataskaita yra, kaip žinot, savivaldybės metinio ataskaitų rinkinio dalis. Tai yra įstatyminė formuluotė. 113. punktas taip pat yra įstatymo formuluotė, kaip yra teikiama savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos išvada. Ir šiandien ryte apsitarėm su kontrolierium vis dėl to, kad mes paliekame terminą čia 15 gegužės dieną.
Iš tiesų, vietos savivaldos įstatymo 67 straipsnį pirmos dalies antram punktui ir yra numatyta gegužės 15 diena. Viešo sektoriaus atskaitomybės įstatymė taip pat yra numatyta gegužės 15 diena kaip išvados. Nedega. Išvados ir ataskaitos pateikimo tarybai diena, tai vis dėlto paliekam tokius terminus, kaip yra įstatyme, o jau kai bus aptarimas su audituojamu subjektu, vis dėlto bus jau mūsų vidaus tvarkos reikalas ir matyt pagal terminus balandžio 20 dieną ataskaita turėtų būti ne vėliau kaip 20 pateikta kontrolės ir audito tarnybai, iki gegužės 15 jau turi būti pateikta kontrolieriaus išvada dėl ataskaitos, tai tokia peršasi išvada, kad ataskaita turės rengti kontrolierius kartu su administracija tuo pat metu ir rengti ir ją aptarti, nes atskiram aptarimui ir korekcijoms laiko kaip ir nepalieka įstatymas. Taip, toliau pasižiūrim 123. Yra įstatymo visiškai formuluoti apie tarybos nario teisę gauti informaciją, tai yra suformuotas atskiras punktas 123.8 papunktis, tai yra įstatyminė nuostata visiškai perkelta apie tai, kad tarybos narys turi teisę gauti informaciją, skaitant dokumentus ir kitą medžiagą, kuri būtina tarybos nario funkcijoms atlikti ir tas informacijos gavimas bei turinys yra apribojamas duomenų apsaugos reglamento nuostatomis ir šį punktą taip pat yra įrašyta, kad gali būti suteikiamos prieigos prie savivaldybės elektroninio dokumentų valdymo sistemos, kas ir taip pas mus yra daroma, kur tarybos nariai gali turėti mūsų dokumentų valdymo sistemos prieigą ir matyti jiems nukreiptus dokumentus. 123.7 punktas yra dėl savivaldybės tarybos narių visuomeninių padėjėjų skaičiaus. Įstatymas visgi įpareigojo, kad tas skaičius būtų nedidesnis kaip savivaldybė įsteigtų seniūnijų skaičiaus. Mes tvirtindami reglamentą, tai nebuvo iš vis numatyta šios skaičiaus, tvirtinant reglamentą buvo nuspręsta, kad turėtų iki 3 visuomeninių padėjėjų. Tai nežinau, gal tada pasakykit savo nuomonę, ar jų reikėtų daugiau kaip 3, ar tą formuluotę 3 iš vis braukiam ir paliekam tik tai, kad negali viršyti savivaldybės įsteigtų seniūnijų skaičiaus, ar paliekame taip, kaip buvo. Kolegos, ką manote, čia jau diskusinis toks klausimas Živilės užduotas, tai nežinau, išsakykit savo komentarus. Manau, galėtų būti būtent tų padėjėjų skaičius prilygintas seniūnijom, o kiekvienas pasirinkt, kiek kam kieko reikia. Čia būtų man nuomonė. Taip, Arūnai, prašau jūs. Aš irgi galvoju, kad dabar palikim tą naują formuluotę. Gerai. Tai tada aš vis tiek po abiejų komitetų bus tikslinamasis tarybos sprendimo projekto variantas, manau, kad sudėlioti jau visus aptartus klausimus, tai aš pasižymiu iš karto, kad šį klausimą mes siūlo vienas iš komitetų taip koreguoti, tai tada pasiliksim prie to. Taip pat yra siūlymas vyriausybės atstovo tarnybos braukti 124 punktą, kuris šiek tiek dubliuojasi su 123.8 papunkčiu. Ir įrašyti, kad savivaldybės tarybos nariui netaikomas darbo kodekso nuostatos, išskyrus nuostatos, reglamentuojančio žalos atlyginimą ir darbuotojų saugą bei sveikatą. Tai yra taip pat įstatyminė nuostata. Siūloma ją pakeisti. Aš manau, kad šis pasiūlymas yra tikslingas ir tikriausiai pritarsit. Manau, kad taip. Taip, toliau 127 punkte yra numatyta, kada įstatymo jau yra nauja formuluotė, kada privalu pateikti informaciją apie savivaldybės tarybos narių tarybos, komitetų, nuolatinių komisijų, kolegijų posėdžių lankomumą, atlyginimus ir kad tai privaloma daryti už praeitą kalendorinį mėnesį, ne vėliau kaip iki kito mėnesio 15 dienos, tai jau yra įstatymo formuluotė. Čia nelabai diskusinis klausimas, 128 punktas pabrėžė, kad tarybos nariui yra mažinamas darbo užmokestis, tai jūs žinot, niekas nepasikeitė, išskyrus tuos posėdžius, kurie yra praleisti dėl vykimo į komandiruotę, vykdant tarybos nario pareigas.
Tai dar buvo prie šio punkto diskusinis klausimas, ką laikyti savivaldybės tarybos nario dalyvavimą posėdėje. Tai pas mus buvo reglamente numatyta, kad savivaldybės tarybos narys faktiškai, nariui faktiškai dalyvavus pusėje posėdžio, laikoma, kad jis dalyvavo posėdėje. Tai buvo tokių siūlymų įrašyti, kad savivaldybės tarybos nariui balsavus daugiau nei pusę posėdžio. Tai iš pradžių šį klausimą įtraukiau kaip į diskusinį, bet paskui mes apsitarėm ir tarp teisininkų, kad vis dėlto įstatymas numato praleistų to mėnesio posėdžių skaičių. Tai jeigu reikėtų posėdžio metu nusišalinti ir nebalsuoti net keliais galbūt klausimais, tai jau kaip ir apribotų tarybos nario galimybę gauti darbo užmokestį, tai paliekame taip, kaip buvo. Savivaldybės tarybos nariui faktiškai dalyvavus pusėje posėdžio laikoma, kad jis dalyvavo posėdyje. 129 punktas jums nepapildytas, bet čia vyriausybės atstovo pastaba yra įrašyti taip pat tą naują išimtį, kad išskyrus tuos posėdžius, kurios tarybos narys praleido dėl vykimų į komandiruotę. Tai čia yra dėl tarybos nario darbo užmokesčio apskaičiavimo. Logiška, kad jeigu jis yra komandiruojamas savivaldybės tarybos vykti į komandiruotę, tai už praleistus posėdžius jam turėtų būti apmokama. Taip, toliau dėl komitetų priimtų sprendimų čia yra įdomybė. 163 punktas. Komitetų sprendimai priimami atvirų balsavimu ir čia jau, kai balsai pasiskirsto po lygiai, sprendimą lemia komiteto pirmininko balsas. Tai yra įstatyminė nuostata, ji mano požiūriu yra labai keista, visi tarybos nariai lygus, toks buvo įstatymo naujo tikslas 23 metais įsigaliojusio ir staiga komiteto pirmininko balsas tampa lygesnis. Bet tai čia detalės. Perkeliam tai, kaip numato įstatymas, bet jums komitetų posėdžių metu tai bus labai svarbu. Neprieštarausiu tam. Jau jūs interesuotas. Interesų konfliktas atsirado. 170 punktas, tai čia tiesiog yra papildyta vietos savivaldos įstatymo, taip pat įrašyta, kad komitetai teikia pagal kompetenciją rekomendacinius sprendimus priima ir jam teikia meras ir struktūriniai padaliniai savivaldybės informacija ir vietoj savokos savivaldybės kontroliuojamos įmonės yra vartojama visur savokos savivaldybės valdomo įmonė. Tai tiek toliau yra 171 punktas dėl pasikeitė formuluoti, anksčiau buvo į jokią frakciją ir grupę nesusivienyje tarybos nariai, dabar tai tie nariai, kurie nėra niekur nesusivienyje, laikomi mišrios grupės nariais. 178, tai čia yra papildyta, kad gali komisijų nariais ir sekretoriai su savivaldybės tarybos sudarytoms būti ir administracijos darbuotojai dirbantis pagal darbo sutartis. Anksčiau buvo pribojamas, kad tai gali būti tik valstybės tarnautojai. 181 čia kalbos klausimas iš tikrųjų. Taip, 182 deleguojant savivaldybės tarybos narius į komisiją sudaromas iš savivaldybės tarybos narių laikomasi proporcinio savivaldybės tarybos daugumos ir mažumos atstovavimo principo. Tai čia toks yra vietos savivaldos įstatymo pakeitimas apibrėžiantis šią komisijų sudarimo kompetenciją, kas pasikeitė, tai ir etikos komisijos posėdžiai yra transliuojami. Anksčiau jie buvo vieninteliai posėdžiai savivaldybės tarybos sudaryti, kurie buvo netransliuojami ir tie, dėl kurių priimtas sprendimas skelbti uždarus posėdžius, tai yra jautrių klausimų nagrinėjimo atvejais. Ir jau etikos komisijos posėdį vietos savivaldos įstatymas įpareigojo transliuoti tiesiogiai. Toliau yra 191 punktas vietos savivaldos įstatyme pasikeitė, kada yra laikoma, kad savivaldybės tarybos komisijų posėdžiai yra teisėti, tai apibrėžė komisijos kvorumą. Taip pat apibrėžė, kad komisijos sprendimai yra priimami dalyvaujančių balsų daugumą, taip ir vėlgi yra reglamentuota balsų skaičiavimas, tačiau čia įstatymas apibrėžė, kad
kai balsai pasiskirsto po lygiai, balsavimas yra tęsimas komisijos nuostatų nustatyta tvarka. Taigi, kiekviena savivaldybės tarybos sudaryta komisija turi savo nuostatose turi turėti balsavimo tvarką. Živilė, aš tiesiog noriu paklausti šitoje vietoje iš karto, tai vadinasi, komisijų nuostatai gali skirtis nuo reglamento, ne? Jie gali Taip, būti kitaip šitoje vietoje, ne? Reikia taip, taip suprasti. taip, taip. Gerai, ačiū. Tai galėtų komisijos nuostatose taip pat galėtų atsirasti. Čia dar diskusijos klausimas, žiūrėsim, kokią praktiką formuosis Lietuvoje, ką mes gausime iš vyriausybės atstovo tarnybos, kokius pasiūlymus bei pastabas ir iš Lietuvos savivaldybių asociacijos, nes paprastai sudaromų komisijų pirmininkai turi būti tarybos nariai. Yra vienetai komisijų, kurie sudaro savivaldybės tarybos, kur pirmininkai yra ne tarybos nariai. Tai dabar ar ir komisijos pirmininko balsas turėtų būti prilygintas kaip komiteto pirmininko balsui? Truputėlį, manau, padiskutuosim ir po įstatymo taikymo matysim, koks būtų geriausias reguliavimas, bet taip tai bus taryba sudarydama komisija, tvirtina jos nuostatus ir nuostatas apsisprendžia dėl balsavimo tvarkos. 198 punktas mišri savivaldybės tarybos narių grupė, kaip jau minėjau, nemažiau kaip du savivaldybės tarybos nariai nesusivienyje į tarybos narių frakciją ar į tarybos narių grupę. Tai kas yra grupė apibrėžta, kas yra mišri grupė, taip pat įstatymo apibrėžta. Čia tokia įdomybė, 206 meras potvarkiu suteikia savo atostogas, leidžia vykti savo į komandiruotės. Tai buvau įrašiusi, kad sprendžia su savim darbo santykius, bet vyriausybės atstovo tarnyba siūlo šį terminą braukti, nes tai yra labiau visuomeniniai santykiai saistomi darbo teisės normų nei darbo santykiai. Tai tiesiog įrašysim, kad meras potvarkiu suteikia savo atostogas, leidžia vykti savo komandiruotės ir sprendžia kitus tokio pobūdžio klausimus. Būtina nurodyti, kaip apie šios potvarkius yra informuojami tarybos nariai. Tai buvo siūlymas tarybos veiklos administravimo skyrius, kadangi tokia praktika yra vykdoma, kad tarybos nariai informuojami elektroniniu paštu. Vyriausybės atstovas siūlo būtinai apibrėžti terminą, tai turbūt protingas terminas nuo potvarkio priėmimo per vieną darbo dieną ir informuoti. Turbūt čia nebus kažkokių tai pakeitimų. Dėl vicemerų skirimo yra išspręstas klausimas, ką daryti, jeigu taryba ne tik nepritarė teikiamai vicemero kandidatūrai, bet iš viso klausimo nesvarsto, tai įstatymas nusprendė, kad meras turi teisę jis toliau teikti kandidatūras arba pateikti, jeigu net nesvarstė, tada priimti pats sprendimą dėl teiktų kandidatūrų, vienos iš kandidatūrų paskirimo į vicemero pareigas. Taip, mero pavaduojantis vicemeras vykdo visus mero įgaliojimus nustatytus vietos savivaldos įstatyme ir kituose įstatymuose. Iš tiesų, įstatymas apibrėžia taip, kad vicemeras vykdo visas mero funkcijas išskyrus, tai čia išskyrus jūs matote, tos funkcijos yra pažymėtos vietos savivaldos įstatyme. Anksčiau negalėjo vicemeras tvirtinti detaliųjų planų, dabar žemės planavimo dokumentų, žemėtvarkos planavimo dokumentų, o dabar yra įstatymas pasikeitęs. Taip pat mero pavaduotoja paskirtas vicemeras ir buvo įstatymų išspręsti klausimai tik dėl atostogų laikino nedarbingumo, dabar yra įtrauktas ir nusišalinimo klausimas išspręstas. 218 mero potvarkiai skelbiami vietos savivaldos įstatymą nustatytą tvarką. Pasakysiu, kodėl ten įstatymas skamba taip, kad mero potvarkiai skelbiami savivaldybės interneto svetainėje. Dėl šio punkto mes jau kreipiamės į Lietuvos savivaldybių asociaciją, kad jis būtų panaikintas, todėl kad mero potvarkiai yra individualūs teisės aktai, kuriais yra sprendžiami itin jautrus klausimai, ne tik darbo santykiai įstaigų vadovų, bet yra sprendžiami tokie santykiai kaip globos nustatymas, globėjų paskirimas laikinų ir tokia informacija nuasmeninta, jinai praranda visiškai skelbimo prasme, o 67
vietos savivaldos įstatymo, bet berods ar 76 jau skaičiai dabar painiosi, vietos savivaldos įstatymė yra numatyta, kaip yra skelbiami savivaldybės institucijų priimti teisės aktai, kada jie privalo būti skelbiami tarę, kada jie privalo būti skelbiami vietos savivaldos puslapyje. Tai mes šią formuluotę būtent tokią ir įrašėme, kad skelbiama vietos savivaldos įstatymo nustatyta tvarka. Taip, dabar 225.3 papunktis, tai yra taip pat ir papildytas dėl mero nusišalinimo, kad nurodomas, potvarkė nurodomas visai meras, kuris pavaduos mero atostogų metu, bet įtraukta ir laikinas nedarbingumas bei nusišalinimas. 233 yra pasikeitė pavadinimas biudžeto į Lietuvos Respublikos biudžeto sandaros įstatymas, jis vadinasi, ir pasikeitė terminas, kad biudžetas tvirtinamas vieneriems metams. Tai kaip žinote, biudžetai bus sudaromi trimečiai, bet dar tikslesnės jų sudarimo tvarkos ir tvirtinimo aš kol kas pakomentuoti negaliu, nes kaip ir bus trimečiai, bet vis tiek vienerių metų. Tai siūlo ir vyriausybės atstovas apsibrėžti taip, kaip yra įstatyme. Tiesiog, kad biudžetas yra sudaromas ir tvirtinamas biudžeto sandaros įstatyme. Nustatyta tvarka, mes papildėme, kad ir Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimų tvirtinamose taisyklėse, tai nes tokia praktika ir buvo, ir finansų strateginio planavimo skyrius siūlo tokią formuluotę ir palikti. Tai kaip ir viskas. Gal turit klausimų? Ačiū Živiliai už tikrai išsamų pristatymą, kad papunkčiui perėjom, tai kas buvo neskaitęs, tai manau to pačiu ir perskaitė ir susipažino detaliau. Tai kolegos dabar diskusijai, jeigu turit klausimų, tai prašau, kelkit rankas. Taip, Kestutis. Ačiū tokį klausimą. 225.3, kam čia tas dvi prasmybė paliekam? Vicemeras pavaduoja merą ir paskui vietos savivaldos įstatymo nustatytas funkcijas vykdo savivaldybės tarybos narys. Ar čia reikia? Taip reikia? Tai čia tokia dvi prasmybė ir aš jau vakar atsakinėjau vienam iš tarybos narių į klausimą, kad kai meras neina savo pareigų dėl ligos atostogų ar laikino ar nusišalinimo, yra klausimai, kuriuos gali atlikti su vicemeras, yra funkcijų, yra kurios galimos tik tarybos, kai meras tų funkcijų netlieka, ir yra tokios, kurios yra priskirtos laikinam tarybos nariui. Vienos iš populiariausių ir tas, kurias mes dažniausiai naudojam, tai darbo santykių sprendimas su įstaigų biudžetiniu ir viešų įstaigų vadovais, nes vicemerui nesuteikta įstatymo teisė priimti tokio sprendimo, kaip leisti komandiruotės, leisti atostogų. Aš sutinku, kad galbūt neturėtų būti suteikta teisė priimti pareigas ar iš jų atleisti, bet priimti tai vėlgi yra vykdomas konkursas. Atleidimo pagrindai yra irgi numatyti, kada jie yra galimi, bet šiuo metu įstatymas tokią teisę suteikia tik tarybos laikinai paskirtam tarybos nariui. Tai mero pavaduoja realiai du žmonės. Kolegos, ar būtų daugiau klausimų? Tai rankų nematau, ar galime pritarti bendru sutarimu šitam klausimui? Jeigu ne, tai kelkit rankas. Matau, kad rankų nėra, tai padėkosim Živylį ir tada pritarta bendru sutarimu. Tai ačiū. Ačiū, geros dienos. Tai dabar sekantis klausimas mūsų yra 2-2. Tai kviečiame pristatytoją tada pristatyti kitą klausimą. Čia tik dar Živylė, jūs dalinatės, matau ekranų. Labą dieną visiems. Taigi teikiame svarstyti sprendimo projektą dėl Elektrėnų savivaldybės 24 metų biudžeto pakeitimo. Šiuo sprendimu biudžetas padidėja 459 420 eurų. Iš jų valstybės dotacijos 351 370 eurų. Europos Sąjungos ir kitos tarptautinės finansinės paramos valstybės biudžeto lėšos 78 tūkstančiai.
Ir taip pat savivaldybės biudžeto asignavimai savarankiškosioms funkcijoms vykdyti, tai 30 tūkstančių eurų. Skirtos yra naujos dotacijos valstybės biudžeto asignavimai, tai viena iš jų yra projektui atsinaujinančių energijos išteklių panaudojimas Abromiškių reabilitacijos ligoninėje, pakeičiant iškastinį kurą, tai 188 300 eurų. Taip pat gavome valstybės dotaciją jaunimo vasaros užimtumui ir integracijai į darbo rinką finansuoti, tai 12 tūkstančių. Skirtas pinigai skirti aplinkos ministerijos projektui, tai yra Elektrėnų savivaldybės miestų vidiniams miškotvarkos projektui gyvendinti 9840, geltoniesiems autobusams įsigyti skiria švietimo, sporto ir kultūros ministerija 68 tūkstančius. Ir taip pat yra laikino atokvėpio paslaugai teikti ir administruoti 80 tūkstančių eurų. Kaip ir minėjau, yra padidinti ir ES lėšos, tai nauji projektai, kaip ir nauji projektai, yra ir vienas testinis, tai paskutinio mokėjimo prašymo pinigėliai atėjo šiais metais, tai todėl turime juos įsitraukti ir į biudžetą, tai yra karjeros specialistų tinklo vystimas. O taip pat socialinio būsto plėtra Elektrėnų savivaldybė, bendra suma 78 tūkstančiai. Taip pat yra padidinti biudžeto asignavimai kompensuoti išlaidas patirtas teikiant paramą ukrainiečiams pasitraukusiems iš dėl Rusijos federacijos karinių veiksmų, tai 8730 eurų. Taip pat įvertinus ir patikslinus poreikį yra sumažinta valstybės biudžeto asignavimai socialiniams išmokoms skaičiuoti ir mokėti, tai 10 400, ir socialinės reabilitacijos paslaugų neįgaliems bendruomenėje teikti, tai 5 100. Taip pat jeigu savivaldybės taryba pritars iš anksto sumokėti, tai yra gražinti Elektrėnų savivaldybei nuosavybės teisę priklausančių būstų paskolos dalį, tai sumažinome asignavimus paskoloms gražinti ir juos įdėjome į biudžeto asignavimus, tai 11 310. Ir kaip minėjau, gauta yra virš planinių pajamų, tai iš delspinigių ir kitų pajamų, tai yra 30 tūkstančių. Ir pasinaudojus virš planinių pajamų gavimų bei prašymų kitų asignavimų valdytojų, tai vat, perskirstant juos, buvo patenkintas asignavimų valdytojų poreikis. Gal turite klausimų? Taip, tai ačiū už pristatymą. Aš gal turiu tokį klausimą, pradėsiu nuo jaunimo programai, kur yra skirti 12 tūkstančių. Kiek jau noriu paklausti, kiek jaunuolių naudojasi šią programą? Jūs turite kažkokį tai skaičių? Dabar, jeigu tiksliai, gal tiksliai nepasakysiu, bet man atrodo, yra apie 50 jaunuolių įdarbintų. Supratau. O tai lyginant su 23 metais, čia daugiau ar mažiau? Jūs, čia yra tarkim, daugiau. Čia daugiau. Šiemet, atsiprašau, pataisysiu 70. Oho, tai dar didesnis. O praeitais metais 57 buvo. Supratau. Ir tada norėčiau paklausti dėl... Tai minutėlė. Čia, kur yra lėšos savivaldybės miestų vidiniam miškotvarkos projektui. O čia ką turime omenyje? Čia kam jos tos lėšos skirtos? Čia Elektrėnų ir Vievio miestams? Ar Elektrėnų taip, ir Vievio tai yra miestams? Elektrėnų ir Vievio miestų vidinės miškotvarkos projektui parengti. Tai yra miškai, kurie valdomi patikėjimo teisę. Supratau. Kolegos, ar turėtumėte klausimų? Matau, jie Katerina ranką kelia, tai nori kažką patikslinti, ar... Tiesiog čia yra tik tai projektas, ne patiems miškams, bet yra projektas ir dalyvavimas jau paraiška pateikta. Gana sėkmingas turėtų būti projektas ir būtų išgrinintos visos zonos. Ačiū. Kolegos, ar turėtumėte klausimų? Tai rankų nematau, tai tada galime pritarti bendru sutarimu. Ar yra prieštaris? Sigitas, matau, ranką kelia, taip. Aš dar norėjau paklausti, o tarkim, būtent ta yra
papildoma ta 12 tūkstančių jaunimo vasaros užimtumų ir integracijų į darbo rinką. O kiek šiais metais dalyvavo, gal turite informaciją to jaunimo būtent šitoje programoje? Tai va, kaip ir minėjo Katerina, tai šiais metais yra 70 jaunuolių įdarbintų ir yra 12 tūkstančių tai, kurias gavome iš valstybės, bet taip pat ir savivaldybės biudžete mes turime nusimatę lėšų finansuoti. Lyginant su praeitais metais, praeitų metų buvo 57 jaunuoliai. Tai tikrai populiari priemonė ir labai, nežinau, pasiteisinusi. Oksana, dar vienas klausimukas būtų, tarkim, ten mačiau irgi 68 tūkstančių papildomai geltonam autobusiukui. Jisai kokiai mokyklai bus skirtas? Šiai dienai yra renkamas poreikis ir dar tiksliai pasakyti negalime. Ir dabar yra tiesiog pradedama inicijuoti pirkimų procedūras. Supratau, ačiū. Kolegos, ar būtų daugiau klausimų? Klausimų nematau, rankų nematau, tai tada siūlau pritarti bendrų sutarimu. Jeigu kas prieš, tai kelkit ranką. Rankų nematau, tai ačiū, pritarta bendrų sutarimu. Galim keliauti prie 2-3 klausimo. Tai prašom pristatytoje pristatyti. Teikiame sprendimo projektą dėl Elektrėnų valdybės biudžeto sudarimo, vykdymo, asignavimo administravimo ir atskaitomybės tvarkos aprašo patvirtinimo. Atsirado, iš tikrųjų, įsigaliojus dideliam kiekiui naujų teisės aktų redakcijoms, atsirado poreikis patikslinti šį tvarkos aprašą, jį peržiūrėti ir patvirtinti. Tai Lietuvos Respublikos viešojo sektoriaus atskaitomybės įstatyme yra labai daug pakeitimų dėl ataskaito rinkinio rengimo, pasirašymo ir skelbimo. Kaip žinome, ataskaitų rinkiniai iš esmės pasikeitė, jas turi sudedamasias dalis, apima ir veiklos, ir finansinės ataskaitas. Taip pat Lietuvos Respublikos finansų ministro įsakymas dėl viešojo sektoriaus subjektų finansinių ataskaitų konsolidavimo patvirtina viešojo sektoriaus subjektų finansinių ataskaitų konsolidavimo tvarkos aprašą bei metodiką. Tai biudžeto sandoros įstatyme jau kaip ir Živilė pristatinėjo reglamente, tai ir šitas dalykas turi įtakos šitam tvarkos aprašui, tai savivaldybės tarybos sprendimu tvirtiname savivaldybės biudžete nurodoma ne tik vienų biudžetinių metų savivaldybės biudžeto rodikliai, pajamos, jų paskirstimas pagal rūšis, asignavimai ir paskirstimas pagal asignavimų valdytojus, bet ir bendros antrųjų ir trečiųjų biudžetinių metų planuojamų pajamų ir asignavimų sumos. Ir taip pat čia atsiranda nuostata, kad savivaldybių biudžetų vykdymą organizuoja merai. Šitas irgi punktas yra labai aktualus ir didelį įtaką turintis ir jisai paminimas ir vietos savivaldos įstatyme. Jame yra punktas, kur parašyta, jog meras organizuoja savivaldybės biudžeto sudarymą ir vykdymą, teikia savivaldybės tarybai savivaldybės biudžeto projektą, biudžeto tikslinimą ir savivaldybės metinių ataskaitų rinkinį. Taip pat yra ir Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimas dėl Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto ir savivaldybių biudžeto sudarimo ir vykdymo taisyklių patvirtinimo, kur nauja redakcija nurodo pakeitimus dėl savivaldybių biudžeto rengimo ir tvirtinimo. Tai vadovaujantis šiomis naujomis redakcijomis ir buvo parengtas šis tarybos sprendimo projektas. Gal turite klausimų? Kolegos, prašau, kelkit rankas, jeigu turite klausimų. Rankų nematau, tai kaip ir tada siūlau pritarti bendrų sutarimu. Tai ačiū Oksanai už šitą klausimą, pritarta bendrų sutarimu. Tada keliaujam prie 2-5 klausimo, tai prašome. Taip pat yra teikiamas sprendimo projektas dėl savivaldybės būsto paskolos dalies apmokėjimo. Jau šitie buvo du sprendimai rengiami ankstesnėse tarybose, tai ta pačia bendra logika, tik tai tie, kad renovacija, modernizavimas pabaigtas Draugystės gatvės 4, ten Elektrėnų savivaldybė turi nuosavybės teisę vieną būstą ir yra poreikis grąžinti iš anksto paskolą, taip sumažinant ir administracinę naštą, bei sutaupant 2831 eurą palūkanoms mokėti. Ir taip pat noriu paminėti, kad tiesiog redakcinis toksai klaida praleidimas, kad pačiame sprendime nenurodžiau sumą,
O jinai yra aiškinamajam rašte, kad tai yra 11 314, tai tarybai teikiamas bus patikslintas tiesiog įrašius šitą sumą. Tai gal turite klausimų? Kolegos, ar turime klausimų? Klausimų nematau, norinčių paklausti taip pat, tai siūlau pritarti bendrų sutarimų tada. Tai ačiū, pritarta ir galime keliauti prie 27 klausimą. Labadiena, Vievio kultūros centras, laikinai pavaduoju direktorių Audronę Stepankevičiūtę ir šiandien teikiame svarstyti Vievio kultūros centro nuostatų pakeitimą. Nuostatai keičiami remiantis nuo sausio 1 dienos įsigaliojusių naujų biudžetinių įstaigų įstatymų, taip pat Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymų 15 straipsnių pakeitimų. Pagrindiniai nuostatų pakeitimai susiję su Vievio kultūros centro savininko teisės ir pareigas įgyvendinančia institucija ir jos kompetencija, nustatant, kad visas savininko teisės ir pareigas įgyvendina savivaldybės meras, išskyrus tas savininko teisės ir pareigas, kurios yra priskirtos išimtiniai ir paprastai savivaldybės tarybos kompetencijai. Taip pat pakeista kažkiek nuostatų struktūra ir atlikti kai kurie redakcinio pobūdžio pakeitimai. Ačiū iš pristatymą. Kolegos, ar turėsim pastebėjimų diskusijai kažkokiu tai? Rankų matau, Sigitas, tai prašau. Aš norėjau pranešėjos paklausti, kiek dabar Vievio kultūros centre yra darbuotojų? 22. Ačiū. Ar būtų daugiau norinčių paklausti? Nematau, tai tada siūlau pritarti bendrų sutarimu. Tai ačiū. Ačiū, geros dienos. Keliaujame prie 28 klausimo. Labai diena. Tai labai neseniai teikiau tvirtinti tarybai Elektrėnų savivaldybės gyventojų mokėjimo socialinės paslaugos tvarkos aprašą. Jis buvo patvirtintas, nes nuo Liepos 1 keičiasi mūsų socialinių paslaugų įstatymas ir visi tvarkos aprašai. Tačiau vieno punkto neįrašėme, o turime tokių asmenų, kurie apsigyvena laikino gyvenimo namuose, nakvynės paslaugos skiriamos ir jie būna patirianti socialinę riziką ir pagal įstatymas į valdybės tarybą turi nusistatyti galimybę, kad šie asmenys mokėtų už paslaugas, nors jų pajamos ir mažesnis negu 2 VRP. Tai buvom tai neįrašę, paleidom, nors ankstesnėme tvarkos aprašė buvo tai įrašyta, dėl to siūlau papildyti tvarkos aprašą 15.4 papunkčių ir įrašyti šitą nuostatą. Dabar aš noriu paklausti, tas neturi viršyti 5%. Čia tas procentas iš kur yra paimtas? Iš įstatymų. 5, ne, ten ir nurodyta, ne? Galima ir daugiau, bet visą laiką pas mus būdavo 5, tai paliekam tą minimumą procento, kad jau bent jau kažkiek mokėtų, kad nebūtų nemokamas. Supratau. Kolegos, ar būtų norinčių paklausti? Rankų nematau, tai tada galim siūlau pritarti bendrų sutarimu. Galime? Matau, kad prieštaraujančių nėra, tai ačiū, pritarta bendrų sutarimu. Tada pereikim prie 29 klausimą. Kadangi konfidenciali informacija, tai bendrais bruožais susakysiu, tai dėl finansinės paramos kreipėsi du pareiškėjai. Piniginės socialinės paramos teikimo komisija nagrinėjo abiejų prašymus ir siūlo pagal jų pateiktus preliminarias sąmatas darbam atlikti. Tai vienu atveju, pirmo atveju būtų vandens gręžinio įrengimas, kitu atveju būtų būtinio nuotėkio valymo sistemų įrengimas. Tai preliminarias sąmatas turime abiejų pareiškėjų ir pagal mūsų tvarkos aprašą komisija siūlo pirmo atveju skirti 40%
patirtų išlaidų, bet nedaugiau negu numatyta suma, tai kurie yra 40% ir sudaro sąnaudos vertės, o kito atveju, kadangi pajamos daug mažesnės, nesiekia 3 VRP, tai 50% visų atliktų darbų vertės kompensuoti. Aš tik tai turiu tokį klausimą, o tos preliminarios sąmatos, jos yra suderintos su kažkuo, tai ne, jos patikrintos, jos yra realios? Jos yra pagal mūsų ankstesnės sąmatas buvusias ir tikrintas, tikrai realios, tikrai tokios sumos ir yra. Vieno rangovo prašėm perskaičiuoti, nes buvo mūsų akimis didelė suma. Ir buvo, kiek išvelgėme, numatyta šiek tiek darbų ir viduje, ne tik tai gręžinio įrengimas, bet ir vidaus darbai. Tai jisai jo pasakė, kad taip, ten yra numatyta. Tai tas sumas išėmus, samata sumažėja ir jinai yra dabar tokia mažesnė. Taip, matau, Kęstutis Jasiukaitis nori paklausti, prašau. Aš tokį turiu pasiūlymą, tarybos sprendimą patobulinti, gal galima būtų tam žmogui, kuris nori įsirengti gręžinį, skirti jam 70% paramą, ne 40, kadangi žmogus vandens netenka ne dėl savo ar kieno tokio kaltės, tai garsus atvejis, kuris ir spaudoja ir visur skambėjo, čia vyksta kelio renovacija. Jam veda, remontuoja keletą dėlis Semeliškės ir dėl rekonstrukcijos kelių jisai praranda savo geriamų vandens šaltinį. Tai siūlyčiau padėti žmogui atsižvelgti ir kokio bent jau 70%, ne 40 skiri. Jūs siūlote ne 5, ai ne, atsiprašau. Ne ten 4. Yra 40. Jo, taip, taip, teisingai matau, jo. O mes dabar galime padyti, ta prasme, pakeisti šitą procentą ar ne? Taip, taryba visą laiką. Nu, čia mes tada netitiksim, jūs netitiksit tvarkos aprašo, kurį patys patvirtinot. O dar aiškumo dėlį norėčiau patikslinti, kad tame sklype yra tas asmo turi du šulinius. Vienas šulinį ir čia šitas kitas šulinis, kuris ir dabar kelio reikmėm ta vieta ir naudojama. Ir mūsų duomenėmis jisai nėra jų sklype šiai dienai. Tai, bet čia tik tai aiškumo dėlį, kad būtų ta teisinga informacija. Nes žiniasklaidoje truputėlį neteisinga. Bet yra, pavyzdžiui, tos antras šulinys jis išdžiūsta. Kiek ten? Taip, tą rašo. Praktiškai skaityti galim, kad to šulinio nėra. Aš vis tiek siūlyčiau pagelbėti žmogų. Aš tada Kęstučiui turiu klausimą, o kaip Kęstutį jūs vertinate tai, kad jūsų siūlymas prieštarauja tarybos patvirtintai tvarkai? Bet tai mes tokį dalyką ne pirmą kartą darom. Mes turim išskirtinę teisę tarybos nariai pagelbėti žmogui savo savivaldybės gyventojui. Kodėl mes negalim padėti? Tau, kad galim, tikrai taip. Išklausom dar Sigitas, kelia ranką pirmas, prašau. Aš tokiu būtent, kad pagelbėti gal reikėtų, bet ar negalėtų prie šito kompensavimo kažkiek prisidėti ir kelių direkcija? Jie irgi, kaip sakoma, yra padarė žmogų ne tai, kad žalos, bet, kaip sakoma, pakoregavę jo planus. Tai manau, jie irgi galėtų kreiptis į juos, kad jie bent dalinai kompensuotų kažkokią tai dalį pinigėlių. Čia turbūt klausimas, ar tas grįžinys ten yra legalus, ten, ta grįžinys, atsiprašau, šulinys. Ten turbūt ne vis, nežinau, aš ten tų niuansų, bet... Žinau, šulinys buvo kaime išgręžtas, daug kas kaimuose gręžė ten, kur papuolė, kur parodė žiniuonis, kur galima gręžti. Taip dar ir aš taip kasiau šulinį lygiai taip pat, atvažiavo žmogus parodė su vyšnio šakele, kur yra ir gana sėkmingai viskas. Tai jam parodė matyti tada taip, tokia tvarka buvo. Supratom. Romas dar matau, kelia ranką pirmas. Aš norėčiau tik taip paklausti,
O negali visą kelių direkciją apmokėti visą už tą šulinį sąskaitą, nes taigi dėl jų kaltės žmogus neteko geriamo vandens ir projektavimo darbų. Aš neprieštarauju, kad ir savivaldybė padėtų, bet pagrindė tai dėl kelių direkcijos visas tas įvyko. Mano turimais duomenimis, kiek mes nagrinėjom komisijoje, nes vicemerė tą situaciją tikrai žinojo daugiau, papasakojo, kad tas sklypas, tiksliau kelio darbai, neina per žmogaus sklypą, nes tas šunys nebuvo žmogaus sklype. Dėl to kelių direkcija, ar ten tie, kas tos darbus atlieka, negali net įsipareigoti, nors su jais buvo kalbėta, kad jie galėtų kompensuoti patirtą nuostolį. Matau, meras dar irgi nori pasisakyti. Prašau. Ačiū, pirmininkė. Malonu žiūrėti, kaip darbingai diskutuojate šiuo klausimu ir iš tikro argumentacijos rimtos yra visų jūsų. Tik tai norėčiau taip pat, kaip dalinis, sakyčiau, pakalniškietis, žinantis tą vietovę, irgi pasisakyti. Tai šis kelias yra labai senas. Tai yra Trakų rajone pats pirmasis asfaltuotas kelias. Jisai tapo juo tokiu, todėl kad vedė į pirmininko Niečkiaus medžioklės plotus, todėl ir buvo pats pirmas išasfaltuotas. Bet tai buvo prieš pusšimtį metų. Tuo tarpu, kaip namui ir šuliniui, yra gerokai per 100 metų. Tai yra labai senas namas. Ir ne šulinys buvo pastatytas tam, kad tarnautų keliui, kaip kelio, nežinau, kam keleiviam atsigerti ar panašiai. Tai yra daiktas, kuris paprastai statomas prie namo, ir tai yra labai senas namas, ir tai yra labai senas šulinys, kuris pačioj net grindžiamas akmenimis yra. Taigi šimtmetį tarnavo tas šulinys, ir dabar žmonės, na, aišku, kada darė matavimus, tai taip išėjo, kad šulinys atiteko kelio sklypui. Bet tie matavimai buvo daryti prieš kokių 20 metų, bet šuliniui tai 100 metų. Ir jis pamatuotas ir priskirtas keliui tik todėl, kad kitaip niekaip neišėjo. Tai tikrai tai yra svarbios aplinkybės. Šiandien man teko bendrauti su tais žmonėmis. 70% kompensacija juos tenkintų. Savivaldybei pykčio jie neturėtų, jeigu būtų tokia dalimi patenkintas jų prašymas. Bet kaip ir Sigitas pasisakė, kad galima būtų, ir kas ir Romas pasisakė taip pat, kad reikėtų ir kelių direkciją, dabar Via Lietuva vadinasi, paklausti. Uždavė klausimą, ar negalėtų. Ne, aš negalėčiau už kelių direkciją atsakyti šitą klausimą. Tačiau jį peradresuoti kelių direkcijai tikrai verta ir teisinga. Tai aš paprašyčiau tarybos ir komiteto pritarti tokiam sprendimo projektui su 70%, o tuo tarpu savo ruoštųgi parengtume raštą į Via Lietuvą, kur taip pat prašytume prisidėti, sakykime, kad ir tą 30%. Tai toks sprendimo būdas būtų, manau, teikiamas. Ačiū, kad išklausėte. Ačiū pasisakiusiems. Aš tai, tarkim, irgi matyčiau tokį būdą, kad, ko gero, kviesiu toj balsuoti, aišku, už tą 70% Kestučio pasiūlytą variantą, bet to pačiu dar norėčiau papildyti merą, kad galbūt kreipiantis į Via Lietuvą galima būtų ir prašyti ne tų 30%, bet bandyti ir kad ir visą 100%, kad paskui jie, tarkim, sugražintų ir savivaldybei tas lėšas. Na, aišku, gal ten diskusijų, kaip sakant, klausimas vyktų dėl tų procentų, bet aš tai visiškai pritarčiau tokiam siūlymui. Todėl, kolegos, kviečiu jūs balsuoti, kas palaiko Kestučio Jasiukaičio siūlymą, kad vietoj 50% būtų įrašyta 70%, tai prašau pakelkit rankas, kas tokie.
O elektroninės nenorit, nes gal aš ne visų matysiu, ne visus ekrane. Taip, tai įgarsinu, kas už. Tai Barbora Vidauskinė, Sigitas Važnevičius, Edita Kirsūnienė, Violeta Nenartavičienė, Kestutis Jesiukaitis, Alina Lišauskinė, Romas Sugintas, Modestas Važnevičius, Arūnas Kulboka. Ar visus įvardėjau? Kas prieš tokį sprendimą? Gediminas Zagorskis. Nematau. Jeigu pakėlęs ranką, tai atsiprašau tada. Tai dar Gediminas dar prisideda, taip dabar Jam matau. Pats. 10, ne? O mūsų 11, tai kažkas tai... Linos Ališauskinės nėra. Nesimato jos vaizdo. Supratau. Dabar jau tai, matosi rankytė, tai bus 11. Jo, va, matau ir 11. Tai tada vienbalsiai, tai tada ačiū, pritarta su pakoreguotu šiek tiek sprendimo projektu. Ir keliauja jisai į tarybą. Ačiū. Tai aš dar tik tai norėsiu... Tada koreguojam 70% vietoj 40 ir rašom sumą nedaugiau, nes dabar jau paskaičiavau, 70% būtų 3588 eurų. Gerai. Tai kolegos, nuleiskite rankytes elektroninės, nes matau dar pakeltos Kestučio ir Gedimino ir tada galim keliauti prie 20 klausimą. 20 klausimą pristatys Virginija Reknytė. Labą dieną. Parengtas ir savivaldybės tarybai teikiamas projektas dėl viešųjų sveikatos priežiūros įstaigų stebėtojų tarybų sudarimo. Tai buvo kreiptas elektroniniais laiškais tiek į tarybos narius, tiek į nevyriausybinės organizacijas, seniūnijas, kad teiktų kandidatūras, į kurias kandidatūras gavom, teikiame su tarybos sprendimu. Tai prašome jūsų svarstyti ir teikiamas kandidatūras. Ačiū. Aš turiu tokį klausimą. O ar numatomas DU skiriamiems stebėtojų tarybos nariams? Ne. Nenumatoma, ne? Ne. Visuomeniniais pagrindais. Supratau. Ačiū. Kolegos, ar turėtumėte klausimų dėl kandidatų ar dėl kitų klausimų? Tai rankų nematau, tai drįstu siūlyti, kad pritarti vienbalsiai bendrų starimo. Tai pritarta, ačiū, keliaujame prie 2.11 klausimo. Siūloma tarybos sprendimo pripažinti netekusių galios ankstesnį teisės akto projektą. Noriu pastebėti, kad vis tik tai darbotvarkė yra įsivėlusi klaida ir tai yra 2021 metų gruodžio 29 dienos sprendimo 6TS272. Toks numeriukas būtų, čia buvo pateiktas klaidingas pavadinimas sekretoriatui. Tai teisingai garsinu, o tarybos sprendimo projektas yra teisingas. Tai, nu, kadangi pasikeitė savivaldos įstatymas ir biudžetinių įstaigų įstatymas, biudžetinės įstaigos vadovų, tai šiuo atveju Elektrėnų savivaldybės visuomenės sveikatos biuro vadovai, numatoma galimybė ir įstatyminė nuostata, kad jisai savo įsakymu tvirtina įsteigos struktūrą ar pareigybių sąrašą, o savivaldybės kaip išimtiniai kompetencijai yra savivaldos įstatymų panaikinta nuo sausio pirmos dienos. Tai šiuo atveju ir naikinamas ankstesnis tarybos sprendimas. Ačiū. Tiek. Kolegos, ar būtų klausimų? Rankų nematau, tai galiu siūlyti pritart bendrų sutarimų tada. Tai matau, kad pritariam, tai ačiū. Keliaukime prie 2.18 klausimo. Tai labą dieną visiems. Okay. Pristatau 2.18 klausimą. Komitetas jau svarstomas trečią kartą. Tarybai bus teikiamas antrą kartą. Dėl maksimalių techninės priežiūros tarifų daugiabučiams patvirtinimo. Tai teisės aktai numato, kaip yra skaičiuojamas techninės priežiūros tarifas, kuris yra taikomas
įmonėm, kurios vykdo daugiabučių namų gyvenamojų techninę priežiūrą. Tai paskutinį kartą įkainis pagal vyriausybės nutarimų patvirtintą metodiką buvo keičiamas 2018 metais. Prievolė įkainį perskaičiuoti yra nerečiau kaip vieną kartą per 5 metus. Būtent dėl to yra teikiama svarstyti šis tarybos sprendimo projektas su naujais įkainiais. Kokios priežastys lėmė ir kaip iš esmės keitėsi techninės priežiūros tarifas, tai jau minėjau ir prieš tai pristatydama šitą klausimą, kad į formulę yra įmami duomenys iš registrų centro išrašo ir vienintelis duomuo, tai kuris yra teikiamas iš įmonės, kuri atlieka šitą darbą, tai yra techninės priežiūros darbuotojo mėnesinis atlyginimas. Tai 2018 metų lapkričio 28 dieną, kai buvo tvirtinamas įkainis, valandinis įkainis, darbuotojo sudarė 5,02 €, o dabar, norint patvirtinti įkainį, imamas 24 sausio 2 dienos vidutinis valandinis atlyginimas, kuris šiuo metu sudaro 13,41 €. Tai, kaip matot, darbuotojo atlyginimas valandinis per 5 metus vidutinis didėjo truputėlį daugiau negu 2 kartus, tai tas ir įtakoja įkainio padidėjimą. Dar taip pat buvo keliamas klausimas dėl techninės priežiūros surinkamo mokesčio sąnaudų. Tai kaip yra surinktas mokestis, yra išleidžiamas. Tai komunalinis ūkis kam naudoja surinktas lėšas. Tai pirmiausia yra darbo užmokestis darbuotojai, kurie atlieka techninę priežiūrą. Tai be techninės priežiūros specialistų dėl konstrukcijų apžiūros prisideda iš dalies ir šilumininkų meistrai, ir gamybos organizavimo inžinieriai, elektrikai, santechnikai. Taip pat yra vertinamos ir transporto sąnaudos, ir administracinės sąnaudos, ir viskas, kas yra susiję su daugiabučio techninė priežiūra. Tai tos surinktos lėšos taip yra išleidžiamos ir panaudojamos. Tai trumpai tiek ir dar irgi toks priminimas, kad ar teisingai apskaičiuotas mokestis, tai teisės aktų projektus tikrina vyriausybės atstovų institucija ir dėl mūsų parengtų tarybos sprendimų nuolat gaunam konsultacijas arba teisim juos pagal vyriausybės atstovo institucijos pastebėjimų šiam tarybos sprendimui, kaip projektui pastebėjimų nebuvo pateikti. Tai trumpai tiek. Ačiū. Aš, Giedrė, noriu tik paklausti gal to jau standartinio klausimo. Kaip pasikeičia standartiniam 50 kvadratinių metrų būtui tas įkainis, ant kiek jisai padidėja? Tai ten maždaug kaina buvo iki euro, o dabar gautųsi 2 eurai su centais. 2,20, 2,30. Tai grubiai padidėja eurų ten su kapeikom, ne? Taip su jo, tai didėja ten apie 70%. Bet tas pats įkainis, nu, jisai nėra labai didelis. Tai sakau, jeigu mokėjo eurą, tai dabar mokės ten 2,50 grubiai. Nu jo, tai realiai padidėja šitam standartiniam būtui 1,5 €. Ką kolegos galvojate apie šitą sprendimo projektą? Ar kokių minčių, klausimų? Nematau jokių rankų pakelimo. Matau vis dėlto. Taip, Lina, prašau. Sakykit, prašau, o čia dabar tie įkainiai yra tie patys, kokie buvo ir ankstesniam tarybos sprendime? Tikrai taip, nes įkainis tai yra
kaip ir sakiau, domuo, kuris dedamas į formulę, tai yra darbuotojų atlyginimas, tai vidutinis pagal statistikos departamentą, tai jis yra nepakeitęs, koks buvo sausio antrą patvirtintas, toks ir liko. Bet jeigu mes jo nepriėmėm užpereitoj taryboj, pereitoj taryboj iš visas klausimas buvo išimtas, tai kodėl dabar yra teikiamas visiškai nepakeistas? Nes nėra teisinio pagrindo jo keisti. Jis yra teisingas. Kolegos, ar turite daugiau klausimų? Ar galime pritarti bendrų sutarimų? Tai rankų nematau, tai tada ačiū, pritarta. Čia rankos jau po, ar norite dar paklausti? Šį po balsavimo, kaip ar, čia, ar nespėjate paspausti? Barbora. Tai aš tai nepritariu. Jūs balsuojat prieš, bendrų sutarimų neišeina tada, taip? Taip, taip. Tai, aš lygiai, tai, aš taip pat kėliau, bet tik aš irgi nesimatė jūsų rankų, bent jau aš nemačiau, tai nu, tada... Aš irgi jeigu, ne. Jeigu bendrų sutarimų neišeina, tai tada kviečiu visus balsuoti, tai tada ne bendrų sutarimų, tai tada prašyčiau pakelti rankas, kas pritarė tokiam sprendimo projektui. Tai įgarsinu, kas už. Tai Modestas Važnevičius, Jūratė Pranckevičinė, Sigitas Važnevičius, Edita Kirsūnienė, Kestutis Jesiukaitis. Aš taip matau rankas. 5. Taip, kas... Gediminas Zagorskis. 6. Vėl aš nematau Gedimino Zagorskio. Nežinau kodėl, bet man jo nerodo. Tai dar Gediminas Zagorskis. Taip, tada už. Kas prieš, tai dabar nuleiskime rankas ir kas prieš tokiam, prieš tokį tarybos sprendimo projektą. Taip, tai Alina, Lina Lišauskinė, Barbora Vidauskinė ir Violeta Nenartavičinė prieš. Taip, tai ačiū, 3, tai... Sprendimo projektų vis tiek yra pritarta ir jisai keliauja į tarybą. Tai ačiū ir galime pereiti prie mūsų paskutinio klausimo. Tai dar turėčiau pristatyti du klausimus. Dėl pritarimo, dėl dviejų projektų gyvendinimo, tai 221, tik tai taip. Taip, taip, teisingai, atsiprašau, jo, aš suklydau, taip. Tai yra galimybė gauti finansavimą sveikatos priežiūros specialistų rengimui ir pritraukimui Elektrėnų savivaldybėje. Tai yra tokios sukurta finansinė priemonė, toks finansinis mechanizmas. Projektų yra skiriama fiksuota suma, kurią savivaldybė gali išleisti tam tikrom priemonėm, kuriomis būtų galima pritraukti naujus sveikatos priežiūros specialistus. Projektas yra finansuojamas 100%. Tai jeigu taryba pritartų, Elektrėnų savivaldybės administracija teiktų paraišką ir siektų gauti finansavimą sveikatos priežiūros įstaigom, kurios veikia mūsų savivaldybės teritorijoje ir norėtų prisitraukti naujų specialistų. Aišku, yra išskirtos kelios sritis, kuriuose yra labiausiai reikalingi darbuotojai ir kokių specialistų mums reikėtų. Tai pirmiausiai šitų projektų būtų finansuojamos gydytojų rezidentų ir slaugytojų studijų kaina, arba iš šitų lėšų būtų galima mokėti stipendijas gydytojams rezidentams, dirbantiems geriatrijos srityje ir slaugos studijų studentams. Jeigu taryba pritartų, tai siektumėm gauti finansavimą šito projekto įgyvendinimui. Tai ačiū. Aš turiu tokį klausimą. Jūs dabar paminėjote, ar stipendijas, ar būtų apmokami mokslai. Tai čia reikėtų pasirinkti, ne? Čia dar nėra nuspręsta, ar kas būtų, ar ir tas, ir tas.
Tai yra siūlomi du variantai. Aš manau, kad dabar negalėčiau tiksliai atsakyti, ar vienas asmuo galėtų pretenduoti į dvi išmokas, bet galėčiau pasidomėti ir dar atskirai informuoti. Aha, ir dar kitas būtų klausimas, ten aiškinamajame rašte mačiau, kad turėtų paskui atidirbti du metus. Du metus, taip. O tie dabar du metai, tai iš kur jie yra? Iš reikalavimų finansavimo sąlygų aprašų. Tenai yra tai šitas nacionalinis reikalavimas, taip, du metai. O jisai nėra, tarkim, per mažas truputėlį tas du metai, ar mes jį galim koreguoti, ar čia jau yra, kaip sakant, imperatyvas jau? Aš manau, kad du metai tai yra nustatyta pagal tai, kiek kainuoja turbūt stipendija arba mokslai. Tai štai tokia suma ir lyginant tiek, kiek darbuotojas gauna atlyginimo per du metus. Violeta, matau, pirmą ranką kelią, taip? Oi, ne, ne. Ne, ne tada... Mastau. Mastats, gerai, kad tada matau, Kęstutis kelią ranką. Taip, noriu paklausti. Pirmiausia, tai sprendimas tikrai geras, reikalingas. Klausimo sprendimo būdas, kaip sako, parama tiem gydytojam. Mes turėjom analogišką variantą ir gyrėmėm kažkada tą jauną kabų specialistą šilumos rytyje. Bet jis baigė studijas, mokėjom stipendiją tam tikrą laiką, bet jisai baigė studijas ir net važiavo. Tada buvo priverstas gražinti jam sumokėtus pinigus. Čia kažkaip apie tai nėra rašoma. Atidirbs gydytojas metus laiko, gaus iš mūsų paramą ir išvažiuos. Ar čia nereikia kažkokių saugiklių, ar jie vėliau bus kažkur kitur parašyti? Tai tie saugikliai yra aprašyti sutartyje, su kuri bus sudaroma su studentu ir įstaiga, tai yra aprašo atskiri priedai ir dar mane papildė mano kolegė Virginija Lepinytė Medeikė ir atsakė į komiteto pirmininko klausimą, tai slaugos studentai gali pretenduoti ir į užmokestį už studijas ir stipendiją, o gydytojai rezidentai tik į užmokestį į studijas. Tai slauga studijos plus stipendija, rezidentai gydytojai tik studijos. Dar papildau kolegė. O dėl sutarties nevykdymo išieškojimo tvarka, tai yra sutarties dalykas ir viskas yra aprašyta, bus aprašyta sutartį. Matau, Sigitas toliau kelia ranką, prašau. Aš norėjau paklausti pranešėjos, ten yra sprendimo projektai, yra numatyta, kad padengti visas kitas netinkamas finansuoti, tačiau projektui būtinas išlaidas, apie kokius čia pinigus kalbame, apie kokias čia išlaidas kalbame ir kokia maždaug čia suma būtų. Tai čia yra toks, kaip čia pasakyti, privalomas įrašyti punktas, nes kartais taip atsitinka, kad pripažįsta netinkamam dalį išlaidų, bet taip nepriklauso nei nuo pareiškėjo, nei, nežinau, tiesiog taip kartais būna. Taip atsitinka ir tokios rizikos suvaldymas, tai yra tarybos sprendimo projekte įrašyti tokį punktą. Mes siekime 100% maks, kad taip nevyktų, bet kartais taip įvyksta. O kalbėti apie rizikas, ar tokių gali būti, nu, tai gali visko būti, bet nu, viską darom, kad nebūtų. Tai apie sumas aš tikrai negaliu kalbėti. Čia tas pats, kas, kiek jūs padarysit tam klaidų ar dar kažko. Tai siekiama, kad būtų maksimaliai gerai padaryta. O kadangi finansavimas skiriama 100%, tai toks standartinis punktas privalo būti įrašytas. Supratau, ačiū. Romas dar matau kelią ranką, prašau, Romai. Aš norėčiau dar paklausti, kiek yra mūsų savivaldybėje sveikatos specialistų poreikis? Ar tik tai vien tik tai geriatrijai ir slaugos, o kiti visi jau pas mus užpildyti poreikiai sveikatos specialistų? Tai dabar šitos prioritetinės investavimo sritis yra ne savivaldybės nustatytos, o bendrai nacionalinės ir šiose srityse galima gauti
finansavimą. Tai būtent dėl to ir parengtas tarybos sprendimas ir finansuojamos šitos rytis. O kokia yra situacija, negalėčiau aš aišku pakomentuoti, kokių trūksta specialistų. Ačiū. Edita, dar matau, nori paklausti. Norėjau paklausti, kiek maždaug fizinių asmenų gautų šią paramą? Ar yra duomenų? Negalėčiau atsakyti dabar, bet atskirų laiškų informuosiu visus tarybos narius, nes paraiškai pasirengta maksimaliai, tai tikrai tokie duomenys pas paraiškos rengėją Audrė Richterinė jau turėtų būti. Tai papildomai informuosiu. Ačiū. Dar matau, Barbora irgi kelia ranką, prašau. Aš norėjau paklausti, nuo kada čia, jeigu priimtume sprendimą, galima būtų pasinaudoti šitą paramą, stipendiją? Taip, paraišką teiksime rugsėjo mėnesį, tai tikėtina, kad jau nuo kitų metų. Kolegos, ar būtų dar norinčių paklausti? Nematau, aš manau, tai tikrai sveikintinas dalykas ir siūlau pritarti tokiam projektui. Tai galim vienbalsiai pritarti, bendru sutarimu. Taip, tai ačiū, pritarta ir tada keliaujam prie mūsų dabar jau tikrai paskutinio klausimo 2-2. Tai dar viena finansinė priemonė, kurioje savivaldybė gali dalyvauti gavusi tarybos pritarimą. Tai taryba pritartų, tai siektumėm gauti finansavimą inovatyvinių pirminės sveikatos priežiūros paslaugų teikimo ir organizavimo modelių kūrimui ir išbandymui mūsų savivaldybei. Tai projektas skamba taip pakankamai rimtai, bet kalbant paprastai, tai jeigu gautumėm finansavimą, tai jį naudotumėm sveikatos centro koordinatoriaus veiklos finansavimui, tai darbo užmokesčiui, ir sveikatos centro specialistų ir pacientų mokymus. Tai preliminari projekto vertė būtų apie 180 tūkstančių, tiek siektumėm gal. Ir finansavimas irgi yra 100%. Projektas būtų finansuojamas ir savivaldybės prisidėjimo nereikėtų. Aišku, kaip ir visuose kituose tarybos sprendimuose, yra trečias punktas, kuris skamba apie netinkamų finansuoti, tačiau šiam projektui būtinų įgyvendinti išlaidų padengimą iš savivaldybės biudžeto lėšų. Tai, kaip ir minėjau, jos gali būti įvairios, bet mes stengiamės tokių išvengti. Nu, čia kaip pavyzdį galiu pasakyti, kad suprastumėt, kokio pobūdžio gali būti netinkamos išlaidos, tai tarkime, nuperkam mokymus pacientams, yra pateikta mokymų darbotvarkė, sumokam už mokymus lektoriui ir darbotvarkė buvo numatyta kavos pertrauka ir įskaičiuota į kainą. Ir tikrintojas, tikrindamas, gali nustatyti, kad kavos pertrauka yra netinkamos finansuoti išlaidos, įvertinti kavos pertrauką 30 eurų, bet tarkim už mokymus jau mes būtumėm sumokėję ir vertinant mokėjimo prašymą, nusprendė, kad šitas išlaidos nėra tinkamas finansuoti. Tai jau iš lektoriaus tų pinigų nepasimsi, nes tu nusipirkai mokymus su kavos pertrauką, bet vietoj 150 eurų mums perveda 120, nes nusprendė, kad 30 žmonių dalyvavo mokymuose ir buvo pertrauka, gėrė kavos po 1 eurą ir jie moka tik už lektorių. Nu, tai būna kartais tokių neapgalvotų dalykų, kurie išlenga vertinimo metu ir vietoj 150 eurų tau perveda tų 120, o tuos 30 eurų užtikrina administracija ir vadovaujasi šitų tarybos sprendimų, bet mes stengiamės maksimaliai išvengti, kad ir skaitom aprašą ir visada žiūrim, kad tos išlaidos visos būtų tinkamos. Bet kartais taip atsitinka, tai ir būna ir žmogiškasis faktorius, vertinant paraišką, kad vienu ar kitų išlaidų nepripažįsta kai tinkamam, tai būtent šis punktas leidžia finansuoti tas išlaidas. Tai trumpai tiek būtų.
Tai ačiū. Sigitas, matau, kelia dar ranką. Aš norėjau paklausti, dabar jūs kalbėjote apie koordinatorių. Tai apie jo darbo užmokestį. Ar jau yra numatytas žmogus, ar tik tai paprasčiausiai čia yra tokia galimybė ir ieškomas toks žmogus? Aš tik tai žinau, kad tokia pareigybė yra būtina kaip specialisto, o ar jau dirba dabar ir ar ieškomas, tai irgi galėsiu pasitikslinti ir pateikti informaciją papildomą. Ačiū. Kolegos, rankų nematau. Tai tikriausia galiu siūlyti bendrų sutarimų pritarti. Prieštaraujančių nematau, tai pritarta bendrų sutarimų, tai ačiū pristatytojai. Na ir tai buvo mūsų pirmas posėdis po atostogų, tai ačiū jums, tada posėdis baigtas ir gražios likusios dienos, iki. Iki. Visa. Iki. Visa. Geros dienos visiems. Pasimatymo. Sudie. Iki malonos. Iki.